Turtingas nevidutinybės mąstymas yra kitoks. Turtingas mąstymas tai yra žiūrėti į perspektyvą ir į ateitį. Tai labai geras palyginimas dviejų tipų žmonių. Vienas sako, ieškau darbo už atlyginimą, o kitas ieško galimybės užsidirbti daugiau. Pirmas tipas ieško garantijų. Neterminuotas darbo sutarties, kaip gauti ir išsireikalauti, įsiprašyti daugiau atostoginių, kažkokių premijų arba kuo stabilesnį atlyginimą. Geriau nueisiu mažesnį atlyginimą, bet didesnį kompaniją, kad man tą stabilį galėčiau ir 20 metų. Tai yra ubago mąstymas. Turtingo žmogus mąstymas eiti į įmonę ir kompaniją, tą, kuri auga, kuri turi perspektyvą. Eiti dirbti iš komisinius, tai yra už procentą, nes kiekvienos įmonės pagrindinis tikslas tai yra pelnas. Ir jeigu tu padedi jį padidinti, tai jeigu tu dirbi link to, tu būsi irgi taip pat turtingas. Ir man labai geras pavyzdys Microsoft, kur Bilas Geitsas pakvietė Steve Ballmerį, kuris yra buvo prezidentas Microsoft 30 metų. Ir ne iš karto jis atėjo pasidirbti, jis pamatė perspektyvą, kada Microsoft augo, kada jau tapo didesnė. Jis sako, taip, gerai, tokia kompanija aš noriu aukti, noriu progresuoti, noriu prisidėti prie jos pelno. Prie jos didesnį uždarbio. Ir jis dabar išėjo pensiją su 30 milijardų savo asmeninių pinigų. Direktorius kompanijos. Ir jokios sėkmės 30 metų. Rinktis jums.